Gerą vakarą visiems krepšinio aistruoliams. Sveiki gyvi, ačiū, kad esate kartu. Bet Safe LKL pirmenybė sostinėje vėl po ilgesnės pertraukos. Vyks kova iki dviejų pergalių ir būtų gerai turėti namų arenos pranašumą. Justinas Gorhamas, vienas prieš vieną. Arnas Velička Radevičius. Iš tolimo nuotolio viskas puikiai. Gabrilovičius, identiška situacija, absoliutus, dežavių. Žaidžiama lygiai. Ir čia Urkio dar perimtas kamuolys. Galimybė įkraut kamuolį iš viršaus, to padaryt nepavyko. Larsonas irgi šauna taikliai, Larsonas šumų naudojasi. Taikliai Erdžiai Kaulas nuo krašto pozicijoje. Gavrilovičius laisvas. Pataiko iš toli Gavrilovičius, pats produktyvus rinko po 23 taškus. Lietuvos Uostamiestyje, sudėtinga ir sunku metimą pataiko. Valička Normantas, vėl Arnas su kamuoliu, Gytis Masiulis. Puiku, Vilniaus komandos spurtas. Bordas, dabar jau pralaužė gynyboje, Džeivina Delorie. Armando penktas pelnytas taškas. Ir čia vėl keura. Nepatiko, tai Jeglinskui, aštrumo nebuvo. O čia Urkis. Antras perimtas kamuolys ir dabar jau be varžovų gynybos. Jame nėra ko lyginti abiejų šių krepšininkų. Čia Larsonas, nesusikalbėjimas visiškas. Nepasiskubino Skotas kilti viršų. O taip, Gytis pirmoji bandymu ne, antroji bandymu baudžia Skotą. Echodas. Iš toli Justinas Gorhamas. Tokio ryškesnio lyderio savo komandoje. Turėjo pirmąjį kėlinį Gavrilovičių, antrajame kėlinyje Džeilo Kanka. Kad Velička prasprūstų į baudos aikštelę Uleckui progą. Na va, atsidaro Lukas. Kamuolio statika Garždų komandos puolime. Ir keuros spragos gynyboje. Vardas iš toli. O taip, 12-asis vardo pelnytas. 2 prieš 2. Taip, Jonkus atidavė Karaninui dabar. Martina Echoda, pats nespėjo pribėgti. Karaninas vėl dviem centrais, bando žaisti Laimonas Eglinskas. Echoda Salijupas, gražiausias mačas. Irgi pro šalį. Normantas. Jonkus ieškoja pražangos. Oi. Vienas įkleikiu. Paliko komandos draugai laisvą baudos aikštelę Vortui. Ir šis, o taip. Du taškai. Rainas Larsonas iš tolimo nuotolio apskritai antroje rungtynių dalyje. Pataiko pirmą kartą čia. Džeivinas dalys daro savo. O čia nebespėja palys po tankų. Dėjimo geresni. Vilniečiai šį vakarą ir antrojo rato pergalė nekėlė jokių abejonių.